Einu. Kalo nesimato. Jeigu ne rūkas, mes kiltame aukštai. Ežiukas rūke. Čia kaip Ventės ragas. Va, ekspozicijos bus, paukščių žiūrėsim, rūką žiūrėsim. Šermukšniai. Jau net pamiršau, kaip jie atrodo. Jokie kogyčiai. Sužadėtuvių tinklas. Čia va, paukščiukus gaudai ir sužieduoja juos. Eisim dabar į paukščių gaudyklę. Gal į tą. Į gaudyklę. Šiaip mes lankytojų neleidžiam po gaudyklės landžioti. Bet man bus galima su jumis užeiti. Jie irgi galės užeiti. Papasakosi, kaip į gaudyklę paukščiai įkliūna. Labai daug žmonių, žinokit, neįsivaizduoja. Kelis paukščius uždariau. Bet ne prieš savaitę, va. Prieš 20 minučių gal. Ir ką su tais paukščiais padarysim? Ką sakėt, paukščiai? Apžieduosim ir... Paleis galvą. O paskui aš jūs paleisiu. Matėt mūsų švyturį. Togi pasižiūrėkit, va. Matosi. Iš švyturį gausit lipt savarankiškai. Nemokamai. Nidai sakė 5 eurus kainuoja įlipimas. O čia nereikėjo niekada mokėti. O kiti leidžiasi žemyn. Ir matot, va, dėžutė. Per tą skylę sulenda į dėžutę. Betgi ne visi ten nori list. Ką darytumėt? Čiagi nepaimsi paukščio? Nu, ką darytumėt? Baidyti. Ką daryti? Baidyti. Baidyti negalima, reikia mandagiai su jais. Aš ką darau? Ne. Nusiimi kepurę. Nusilenki ir gražiai paprašiau, taip šty. Sulenda. Apeini ir žieduoji. Abu, kaip? Seniai žino, jeigu jau čia lenda. Nu, a ką, kur dingsi? Va, mūsų paukščių žiedavimo stotis vienas senesnių pasaulyje. Šiais metais švenčiam jubiliejų. Šiokį tokį. Kaip galvot, kiek metų? 100 jau šioks toks, tačiau kogo. O mūsų stotis įkurta tik tai 1929. Už 5 metų tik 100 bus. Nu, aš pas paukščiokų žieduot pradėjau, oi kaip senai. Bet kaip dabar atsimenu, kokie geri metai buvo. Atsimenat? Ką veikėt 78-ais, neatsimenat? O aš toksai 8 klasėje buvau. Ir 81-ais aš iš Molėtų čia atvažiavau. Tai va, ir jau Ventės rage kiek čia? 43 metai, o paukščių žieduoju 47. Ir kaip galvot, kiek aš per tuos 47 metus sužydavau paukščių savo rankom? Kokį 1000, aš šiemet 15 000 turėjau. Tūkstančiais. A, Tūkstančiais. nu panašiai. Trūksta. Ne mano, milijonui trūksta. O mano sąskaitoj, bet gaila, kad ne banko. Man žinokit ir litais būt pravertę. 976 tūkstančiai. Tai ką, 24 000 iki milijono. Aš šį turiu, žinokit, gal ir lapkričio mėnesį. Jeigu ne, tai kitų metų pavasarį būtinai žieduosiu milijoninį paukštį. O iki pensijos prižadu 1,5 milijono apžieduoti. O kodėl taip sakau? O girdėt, ką Lietuvos mūsų valdžia apie vyrus pasakė. Apie moteris nežinau, sakė, nesakė, bet sakė vyrai, gyvenkite ilgai ir laimingai, pensiją matysit nuo 72, o jūs tai nuo 80 kada nors. Tai va, aš taip ir gyvenau. O kaip galvojat, kokiu metų laiku mes paukščių daugiausia žieduojam? Nu ką, tik sakiau, arabai, prancūzai, jie ten nesidaugina. Tai išeina rudenį, o jeigu tiksliau, rudeninės migracijos metu. Ir kaip galvojat, kadagi rudenė migracija Lietuvoje startuoja? Kokį rugsėjį spalį, birželio 6 šiemet prasidėjo. Taigi pirmiausia įskrenda mūsų mylimiausi paukščiukai. Inkiliukus taigi kėlėt, pamenat? Špokam, varnėnai. Būna po 1000 varnėnų per dieną birželį pagauni. Ir birželio pabaigoje, atrodo tik vasara prasideda, lietuviški varnėnai jau sėdi Vokietijai už 1000 kilometrų. O tai kas čia mūsų braškės nuryja, paskui vyšnės? O, Leningradske, Pskovo rusai, suomiai ir biškiai estų būna. O lietuviai su latviais, žinot, ką daro tuo tarpu? Šiemet nebuvo vakarų, pietvakarių vėjo, oi tada paukščių būna. Nors šiaip jau per rugsėjį nemažai pagavom. Šiandien kas, rugsėjį 22. 22 000, tai vidurkis po 1000. Bet jeigu būtų vakarų vėjas, tai vakar buvo rekordinė šių metų diena. Pagavom apie 2500 paukščių per dieną, bet buvo ir 4 ir 5 000. O rekordas buvo prieš keletą metų, atsimenu. Spalio pradžioj per vieną dieną sugavom, sužėdam 7540 keliasdešimt paukščių. Ir kaip tik tą rekordinę dieną pajūryje prie Palangos, dabar tiesiog taigi šiaurė į pietus eina. Tai žinot, kiek tą dieną ten paukščių praskrydo?
Ką nežinot? A tai nori pasakyti, ką žinau ir Mikutavičius žino dar. Ir jūs jau žinot. Nesakykit, 3 milijonai didelis skaičius ir tiksliai nesuskaičiuosi, ar ne? Čia plius minus 5 paukščiai. Nu gerai, plius minus pusę milijono. O tie paukščiai priskrenda Klaipėdą ir didžioji dalis paukščių, kokie 2/3, perskrenda į Kuršių neriją. Palei Kopas, palei jūrą, palei Nidą, toliau tęsia kelionę į pietus. A likęs trečdalis nuo Klaipėdos skrenda Marių krantų Ventės ragą. O Neringoj, anam krante, yra 2 paukščių žiedavimo stotis. Ir aišku, ne vienos įtariu, kad nežinot. Tik Ventės ragą visi žino. Kadangi nuo 62 prie Juodkrantės yra Neringos paukščių žiedavimo stotis, mažytė tokia. Ir... Oho, koks šnapsa viskio turi butelį. Neblogas. Neblogas. Ir tik 20 km į pietus nuo Nidos, nuo čia 36 km. Pirmoji pasaulyje paukščių žiedavimo stotis. Ten viskas prasidėjo dar 1901. Mūsų 29. Bet dabar tas stotis rusiškai vadinosi Rybačiai, bet kai vokiečiai žiedavo žymiai gražiau vadinosi, jūs žinot, Rasytė. Bet kas iš to, kad anam krante 2 žiedavimo stotys. Ten 2 kartus daugiau paukščių praskrenda. Bet mes vis tiek Ventės rage daugiau pagaunam. A žinot kodėl? Taigi mes geriau dirbam. Viskas paprasta. Ir mūsų tinklai geresni. Vien va ta gaudyklė yra pati didžiausia paukščių gaudyklė pasaulyje. Nebėr didesnių. Tai va. O ir dėl to mes daugiau pagaunam, kad dalis paukščių bijo skristi virš marių, virš vandens. Neringoje, jeigu paukštis nepakliuvo į gaudyklę, nu ką, jis skrenda toliau, jamgi vis tiek apačioj žemė, 100 km smėlio juosta. O pas musgi aplink vanduo. Sausuma tik iš tos pusės. Paukščiais lekia pietvakarių kryptim, būna virš marių nuskrenda 1-2 km, o pasitaiko aukonuotą dieną. Va kaip šiandien, kito kranto nesimato. O kai migracija, žinokit, paukščiai nuskrenda kilometrą kitą, apsisuka ir į krūmus. O mes čia tinklų pristatom, įkliūna į gaudyklės, gauna žiedus ir ką daro? Jau tada marių krantų pro Rusnę skrendam. Čia atmata, nu Nemuno šaka įteka už 3,5 km. O tie paukščiai, kurie išdrįso čia tiesiai marės perskrist, paskiau problemų turi. O žinot kokiu? O ko taip rimtai galvojat? Taigi Rusijos siena be vizų tai nepraleidžia. Vagi, pažiūrėkit, visokią kalibrą vizų čia turiu. Nu ir kaip galvojat, kas ten lietuviškų žiedų rašoma? Skaičiai. Tai numeris gės. Nu ir kas dar? Data. Kokia data, pažiūrėkit. Zoologijos muziejus Kaunas Lietuvos. Nežiūrėt? Aš padidint galiu. Zoologijos muziejus Kaunas Lietuva. Jūsų plenkia baigėsi. Aš šitas žiedas dedamas paukščiui, kuris iš Lietuvos toliausiai skrenda žiemoti. Koks? Kur mūsų gandrai žiemoja? O, kai kurie pasiekė Pietų Afriką. Tiesią liniją pamatuojam. Kiek kilometrų? 10 000. Bet žinokit, gandras tiesiai negali skristi. Kasgi tiesiai trukdo į Afriką gandrui skristi? Tik Viduržemio bala, paita jūra. Virš jūros termikai nesusidaro. Nu, oro srovė, kuri pakelia gandrą, ne? Todėl tie gandrai, kurie gyveno nuo vidurio Vokietijos į vakarus, nu, kad ir Olandijai, jų gandrai į Afriką skrenda per Gibraltarą, visi lietuviški varo į kairę. Nu, ta prasme, per Baltarusiją, Ukrainą, Rumuniją, Bulgariją, Turkiją, Siriją, Izraelis, Egiptas. Iš kairės apskrenda. Bet nieko, Afrikoje pabūna, nu, gerus 4 mėnesius. Ir jau vasarį vienas gandras kitam sako, varam namo. Tiek prie Panevėžio, tiek prie Molėtų laukia, sako mūsų. Kiek žinaugi laukiam, ne, gandrų? Juk mes vieninteliai pasaulyje net įrašą kalendoriui turim. Gandro kovo 23. O, tada 5. A žinot, kodėl kovo 25 gandrų dieną? Čiagi apie viską pagalvota. A jie visada kovo 25, nors nes tai susiję su kita švente ir su to, ką parneša gandras. Tai dabar reikia įsiaiškinti, ką gandras parneša. Vaikus, gerai, kieno iš jūsų vaikų gimtadienis kovo pabaigoje yra? 24. Kas jums gimė? Sūnus. Sūnus, kiek dabar jam? 29. Šviežias reikalas. Kokia šventė su jūsų sūnaus gimtadieniu? Netgi visa Lietuva švenčia raudoną dieną. Kokias Velykos? Nors biški kažkas. Taigi trumpiausia naktis metuose. Ai, teisingai. Trumpiausia naktį lygiadienis. Nu, duodat. Laužai. Joninės, kaip tik trumpia. O jūs šią dalį pagavot? Jūs prieš 30 metų per Joninės ne vien per laužą šokinėjot. Nuo Joninių iki gandro dienos 9 mėnesiai.
Geras jaunimas. Nuo kitų metų jonės galit po 3 kartus švęsti. Jeigu prastai švęsim jonės, vien per laužą šokinėsit, prastai, juk Lietuvos ateitis tai jūsų rankose, šypsosi. Taip, praeis keliasdešimt metų ir žinom, kad gandrų Lietuvoje daugiau bus negu žmonių. Ir per prastai dauginamės. Tai va, o Lietuva ir taip jau tankiausiai gandrais gyvenama šalis pasaulyje, kol kas. 3 kvadratiniai kilometrai mūsų teritorijos vienas lizdas. Tai apie 20 000 lizdų yra. Bet jų kasmetis mažin. Aha, paukščiai. Bet mes ne vien paukščius pagaunam. Gaudiklių, kai pristatom, įsivaizduot. Ne taip seniai per žinias turėt matyti stambiausią grobį mūsų. Prieš kokias 3 savaitės rodė. Taigi briedis buvo ėjęs. Žiūri, žinių nieks nežiūri. Tai va, briedis. Mes džiaugiamės, kad ne be ragų buvo. O tai būtų suplėšęs tinklus, kanopam apadraskė. Kaip sakot? Gandrai ne ta kryptis, tik sakiau, Belarusijos pusėn skrenda. Tai mes, kas kiek metų apskaitą vykdama gandrų Lietuvoje, suskaičiuojama. Lakstai skaičiuoja. Lakstai, jo, kažkada Šilutės rajone pravažiavau 4000 km vien rajone, kad suskaičiavau 1057 lizdus. Bet čia prieš, o Jėzu, kaip seniai da jaunas buvau. Briedis buvo stambiausias, o šiaip be briedžio esam pagavę barsuką, kiaunę, šešką, lapę, usurišūnį, varlių, rūpužių, žalčių prilenda visokių, drugelių kartais daug. O prieš 8 metus da bairaktarus pradėjau žieduoti. Nepalaukit, prieš 8 bairaktarų nebuvo. Taigi laumžirgis. Aš gal 30 000 jų pažymėjau. A laumžirgį žiedą uždėsi? Ne. Aš nusipirkau vandenės parų markerį ant sparną, numeriukas LT, paleidė. Žinokit, po mėnesio pagaunu laumžirgį. A jų akis patokias, a ne? Iš akių net pažinau. Žiūri, numeris mano užrašytas. O kai kurie migruoja 1000 km. Ir dabar Lietuvoje rasta 69 laumžirgių rūšys. Kaip įsivaizduojat, kiek aš rūšių nufotkinęs esu? Visa 69. 2 naujas radau. Ir per pernai šiais metais išvažinėjau visą Lietuvą. Aplankiau fotografuodamas laumžirgius visus 60 rajonų ir savivaldybių. Nu, molėtai tik į 4 daugiausia rūšių yra, nes ten irgi daug laiko praleidžiau. O Šilutės rajone 65 rūšis radau iš 69. Aha, a rugpjūtį, rugsėjį Praventės ragas skrenda ne tik paukščiai, bet ir žvėrys. Nu, bet manai, taigi ne briedžiai ragais mojuodami, šikšnosparniai. 11 000 esam šikšnosparnių, mes, aišku, ne per vienus metus pagavę. Ir čia Ventės rage žieduoti šikšnosparniai, po to rasti Lenkija, Vokietija, Šveicarija, Prancūzija, Didžioji Britanija. Vis tik 2000 km pasirodo šikšnosparniai nuskrenda. O pagaunam ir mažiausiai Europos paukščių. Kokiu? Mažiausias Europos paukštis. Apie Ameriką svajojama, ne? Nykštukas kiek sveria? 3 gramų. Kiek jūs žinot viską? Nieko nežinau. Kaip nieko nežinot? Kiek šis sakė kažkas? 3 gramai. 3? Padžiuvęs. Normalus 5, o riebus 6. Nuskenda iki tos pačios Prancūzijos. Aš daug būna tokia atveju. Apžiedoji nykštuką, paleidi kitą dieną. Už tų krūmų jį pagauna. Bet nesimato, už tų krūmų da 300 km, nežiūrėkit. Taigi Švedijai salų ir kitam jūros krante. Kai lekia per jūrą, bet ne savo norų jis tenai. Kas jis ten taip? Taigi vėjas ir rankai papačia 20 metrų per sekundę net laika mūsų svareliai. Ir daug paukščių jūroje žūsta. Bet žiūri man kokią linksmą čia rinktinę Lietuvos gavosi, ne? Žinokit, džiaugiuosi, kad tik vieną kalbą man su jumis šnekėti reikia. O pamenat, kai tos koronės da nebuvo? Įsivaizduojat, Neringoje, ten Nidoje, kiek poilsiautojų būdavo. Tai man laivais plaukdavo į Mingę. Kol kapitonas Jančiuvienė verda autobusą iš Kintų pasisamdo, atveža man kokį 50, įeinam į tinklą. Gidas prieina, sako, šiandien 3 viename prašyčiau. Sakinį lietuviškai pasakydavau, kadangi iš Baltarusijos tada važiuodavo. Ta patį pakartoju rusiškai, angliškai nemoku, vis tiek kalbu. O kadangi pusė buvo tų poilsiautojų vokiečiai, tai žinokit, atsiveža vertėją, kuris verčia da į vokiečių kalbą. Nu, tas vargšelis, žinokit, vos spėja. Ir per tiek metų žiūri tie vertėjai, nei bum-bum, nu nežina, kaip vokiškai, nei nykštukas, nei barsukas. Nu ką, aš vokiškai nikt verštain, bet išmokau bent pavadinimus. Atvažiuoju Latvijų koks autobusas. Nu ką, latviškai reikia pavadinimus išmokti. Šiaip, žinokit, stengiuosi bet kokią kalbą išmokti, jeigu man perspėja, kad iš to šalies bus žmonių. Jie, žinokit, nustemba, kai iš jų kalba ten slebezavoju kažką. O kartu aš ir pats nustebau. Nugi skambina, sako, gal Japonų grupę priimsit?
Nu ką, reikia pasiruošti. Googlinu kaip nykštukas, barsukas japoniškai. Ir ką aš ten matau, vietą raidžių kažkokius namukų pripiešta. Nu bet nieko, atsispausdinu ant lapo, kalbu nykštukas, puk, japonai parodžiau. Viską japonai perskaitė. Nu bet kiek mokiausi visokiom kalbom, nu pats gražiausias pavadinimas yra Latvijos nacionalinio paukščio italų kalba. Bet aišku, jūs nežinot, koks Latvijos nacionalinis paukštis. Jūs žinot? Ne? Kėlė. O, baltoji kėlė. Aš žinot, kaip itališkai? Balerina Bianca. Bet kam jau mūsų ausims skambesnio pavadinimo kaip vokiškas nėra. Nu, spalio pabaigoje, lapkritį, gruodį ir Panevėžy, ir Molėtuose obuolius nuryja, šermokšniuose golika, atskrenda toks su kodukų paukštis. Jų daug būna būreliais. Svirbelis. O tai žinot, kai vokiečiai tą svirbelį pavadina? Zaidenšvans. Palaukit, man vertėjai išpasakau, ką reiškia. Šilkinė uodega, a mum jokinga. Palaukit, čia žemaitis ir nutekėjęs nors vienas vieną kraštą. Kaip žemaičiai kregždutę vadina? O, aš žinot, kad žemaičius apdėjant to paukščio pavadinimą? Ne. Kaimynai iš šiaurės. O duosim. O Latvijai, kai pavarė, tai pavarė, tą paukštį pavadina Bezdalyga. Bezdalyga. Dabar virvę reiks peršokti. Jeigu tingite, peikite aplink, aš tai prapačią pravysiu. Paskada namelį kitokių rūšių turiu. O taip, nusijėmė žieduką, čia patys 100 žiedų sveria 2,5 gramo tokiem. Jų kojytės plan. Nu va. Ai, va. Tak, viskas. Skauda? A skauda tau? Ne, sakė, neskauda. Žiūrėkit, aš jums duosiu paleist paukštį. Imkit. Aš žinau, reikia taip. Ne, taip, palaukit, aš Taip, normaliai tik svarbiausia nespauskit, skystas šokoladas kaip duos nenusiplausit. O dabar sugalvokit norą, bet rimto negalvokit. Paleisit, aš pasakysiu, kada jūsų noras įsipildys. Dabar paleist? Taip. Aš žinot, kada jūsų noras įsipildys. Kai tą patį paukščioką su tuo numeriuku vėl pagausim. Aš paskiausiai rašysiu. Duokit dar vieną tai mergaitį. O čia jūsų? Taip. Nugi imkit. O toliau žinot, ką daryti. Norą sugalvokit ir paleiskit. Dabar einam toliau. Jūs čia dauginkit pradėkit. Ir ką? Juodagalvė devynbalsė. Ką galima apie šitą paukštį pasakyti? Va, pažiūrė, haurus, ne balsvarus, va. 2024 metų gimimo paukštis. Dar ne viskas. Patelė. O tai matėte, jeigu pažiūrėjau, man 2 kartus pamirksėjo. Patinas taigi ne... Nors palaukit, čia jis laikas. Visi gali mirksėti. A gal čia končitas? Bet ne, jeigu rimtai, daugumos paukščių patinai gražesniem dažytis nereikia. O vien tas pavadimas, juodagalvė devynbalsė. Jeigu kepurė būtų juoda, patinas, patelės ruda kepurė. Tai jau desertui. Nu čia didžioji zylė. Taip, koks čia numeriukas, nepedaskvitrino. Nu, blemba, koks čia numeris, nedažiūrėjau. 44 ant galo. Taip, jauna patelė. Jums patinka jaunas patelės? Sarkan ryklytė. Robin, Rothenkel, Zarenka, Liepsnelė ir Itakus Rubekola. Jeigu nežinau, vagi pažiūrėkit, buvo Tugi, turkų ekskursija. Čia parašyta Vardėnas, va čia yra nykštukas. Tai negalim paleisti. Prašau. Aš panašiu, taip. A jūs da laikot? Tikrai paleisti. Genys! Bet čia geniukas, Ką nedėjau, žaugai, didysis margasis genys. 2024 gimusi patelė. O ką? Bet koks piktas. Taip, čia 12 žiedas. Teik čia... Tai dar roda jau toks senas. Čia senas. Čia jauna patelė. Ne, jauni patinas patelės viršugalvis būna raudonas, kai šeriasi. Paskiau raudonas spalva išnyksta, patelė nebeturi, o patino pakaušys raudonas pasidaro. Kaip kala. Kaip gražu. Jūs dviem frontai žiūri dirbat.
Koks grožis. Labai gražu. O jis Lietuvoje būna? Taip, kartais migruoja, kartais jau per 1000 praskrenda. Koks grožis. Va, jaunuoliai duosime, viskį varės, tai gal drąsiai. Nu, o aš išleidau ekologišką kalendorių. Išsilanksto, kiekvieną dieną 2 paukščiai. Viską pats fotografau, kelius metus vartot, suplyšta, sudyla kalendorius, bet išmokstat pavadinimai net 7 kalbom. Ir kas įdomiausia, kada jūsų gimtadienis, man tik dieną pasakykit? 15. 15. Pagal Ventės rago horoskopą žinot, kas per paukštis esat. Taigi labai paprasta, atsiverti 15 dieną ir pasižiūri. Nesvarbu. Aha, bet kandžiojatės skaudžiai, pažiūrėkit. Svilikas. O, fainai. Ir žiemą, ir vasarą Lietuvai pamatysi. Bet jis toks mandagus. Sėdi lesyklai, čiauškina tos saulėgražas. Bet žinokit, kai pagauni, turit lesyklą. Toks turėtų atskristi. Kitus išvaro. Tai nuo šiol, kad lesyklą turėtumėt. Engeliuką turi. Inkiliukas nereikalingas žiemą, tik zylėm nakvoti, o čia valgyti reikia. Bet žinokit, kai į pirštą įkanda, apsisisiot gali. Tai va. Kas 19? Nu gerai, 19. Na, kas jūs per paukštytę, gerai. 19, labai paprasta. Jūs neplatinat iš tų kalendoriukų? Zaidenšvans. Arba kiek, ne. Svirbelis, koks aukutis. Platinam, kas nori įsigyti tik 2 eurolitai. 21, žiūrėkit. Išimties tvarka. Euromarkės irgi priimam. Eurolitai. 21. Mes eurolitai. Paukštis su balta galva. Baltagalvis. Ilgodegė zylė. Bet palaukit, tas vokiškai irgi nebloga. Vadinasi, švansmaizė. Schwanzenmeisen. Maizė, taip. Tai va, įsivytų, palaukit, dar reklama nesibaigė. Čia gal jau vėl ekskursija manęs kokiais laukia. Ar neturi da nauja knyga į bus? Kurgi? Ežiukas tokie. Pažiūrėkit, ką, lapė žvilgsnis geometrikausias biurė, atsimenat? Aha. Va ir kurmis buvo įlindęs. Princesių prigaudom visokių, varlių, drugelių. Nu, jie rapoja laiką, taigi turi. Pažiūrėkit, laukžius kaip žiedoja. Žymim. Na, mačiau netikėjat. Ir... Tikrai netikėjau. Nu, tai sakau, ir šikšnosparniai visokiausi, va. Ir pati vertingiausia knyga, aišku, visi Molėtų ir Panevėžio paukščiai. 2200 nuotraukų sudėjom, kaip patinas, patelė, jauniklis. Bet žiūriu, rankinukas mažas netelps knygą. Apie tai aš pagalvojau. Žiūrėkite, mažytę specialiai jum išleidom. Tai ką, jaunimas, klausimų turim? Ar čia tiesiog transliaciją duodat? Tai neturit klausimų, tai reiškia labai gerai išaiškinau. Tai ką, ačiū uždėmesį tada. Jum ačiū. Kioskelis atidarytas. O kas nenori kioskelį, varykitės iš Švyturį. Ką turi paruošti? Kalendarių. Palauk, aš savo dieną surasiu. Va. Va, 19. Svirbelis. Svirbelis.